Čia žinių radijas. Sėkmės receptai. Projekto Sėkmės receptai rėmėjas Capital Box. Capital Box – verslo paskolos pritaikytos kiekvieno verslo augimui. Sveiki žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Šiandien laidoje kalbinsiu dar vieną jauną žmogų, kuris atvirai sako, jog kurį laiką teko dirbti keliose darbose, kol užsidirbo pakankamai pinigų verslo pradžiai ir sukūrė tai, apie ką svajojo. Nieko nelaukdama pristatau gėlių studijos Kaune žiedų fėjai kūrėja Godą Gudaitytę. Sveiki, Godą. Sveiki. Godą, ar atsimenat tą savo mintį momentą, kai pradėjot galvoti apie nuosavą verslą. Būdama jauna, ar ne, pakankamai jauna, bet ar atsimena tą pačią pradžią, kada kilo mintis? Puikiai atsimenu, niekad nepamiršiu turbūt. Tuo metu dirbau transporto įmonėj ir net minties jokios neturėjau, kad turėsiu verslą. Man kažkaip atrodė, kad tai ne man apskritai būtų, kad aš neturiu tiek noro, valios kažką daryti gyvenime aktyviai ir transporto įmonėje pradėjom vežioti gėles iš didmenos sandėlių į mažesnės parduotuvės ir aš labai susidomėjau tą rinką tiesiog. Žiūrėt pradėjau, kokios tos gėlės, kaip jos įpakuotos, kaip jos nukeliauja, iš kur jos atvažiuoja. Ir visa tai taip mane sudomino, pritraukė, o aš ir šiaip visada labai mylėjau gėles, tiek skintas, tiek augalus, tai tiesiog labai susidomėjau ir tada tokia užsidegė tarsi lemputė, galvoju, kad viskas, aš noriu dirbti su gėlėmis. Tai nuo tos pirmos minties, na, kiek prireikė laiko susitaupyti verslo pradžią ir ne, ir kokie, per kelis tos darbus sakė dirbot, ar ne, taip suprantu? Taip, tai iš tikrųjų, dauguma sakytų gana greitai aš viską įvykdžiau, tai turbūt 4 mėnesiai praėjo nuo minties iki realizavimo visko. Nes užsidegimo buvo be galo daug, aš labai to norėjau ir vis dar dirbau transporto įmonėj, savaitgaliais pasimdau papildomų darbų, tai dirbdavau restoranuose, žodžiu, rinkdavau indus, šluosydavau stalus, bet kiekvieną centą dėjau ir taupiau, kad tik bent kažkokį startą galėčiau susikurti. Štai ką daro didelis noras ir užsispyrimas. Jeigu nepaslaptis, vat norint pradėti tai, ką jūs pradėjot verslą ar ne, gėlių saloną savo įkūrėt, ar didelį reikia to na, pradinio kapitalo, biudžeto? Aš manau, tai labai priklauso nuo vietos ir kokią formą tas tavo verslas turėtų vykti. Pavyzdžiui, jeigu žmogus fokusuosis tik į renginius ir renginių floristiką, tai iš vis tam startui nereikia pinigų, nes žmonės, kaip pasakyt, pirmasis klientas tau avansą sumoka ir tu tada organizuojasi visus darbus. Jeigu gėlių saloną nori atsidaryti, irgi priklauso, kokio jo nori, kiek to inventorius, ar tai bus skyrelis mažam prekybos centre, ar tai bus didelis gėlių salonas, interjeras visas per naują padarytas. Tai yra labai individualu ir asmeniška. Aš pradėjau nuo mažos gėlių parduotuvės netoli Kauno klinikų ir vėliau tik tais plėčiausi jau sukaupus kapitalą. Tai mano galva tai nebuvo labai labai dideli kaštai šiai dienai žiūrint, bet sakau, tai individualu turbūt. Na gerai, o kalbant apie konkurenciją, na iš šalies žiūrint atrodo jau tas gėlės visur gali ar ne įsigyti ir prekybos centre ir įvairiausių kioskelių ir parduotuvėlės. Nebijojo tos konkurencijos šioje srityje ir galbūt kažką kitaip pasiūlėt savo klientam? Na, kaip jūs prisitraukė tuos savo klientus? Nes man atrodo, asmeniškai, čia didžiausias iššūkis. Gali sugalvoti verslą, gali jį pradėti, susitaupyti, ar ne? Bet kaip tuos klientus pasiekti? Taip, tai čia net gali ir bet kada versle atsirasti vėl tas iššūkis, kaip prisitraukti naujų ar daugiau klientų, bet kas liečia konkurenciją, aišku, labai buvo lengva tuo momentu įnikti į tas mintis, kad čia pilna tų gėlių, ant kiekvieno kampo yra salonas, visi čia daro, namie užsiema čia ir ypač ir Kaune ar kitam dideliam mieste, nu, galima taip galvoti, bet aš kažkaip rinkausi galvoti taip, jog pinigų klientų užteks mum visiem. Visiem tų gėlių reikia, visiem užteks klientų, visi turi savo klientą, galiausiai ta pati floristika ir gėlės labai skiriasi. Vieni pardavinėja, tarkim, tik tais skintas rožės ir randa tą savo klientą, bet kiti klientai nenori rožių, jie nori išskirtinio dizaino, išskirtinės floristikos ir taip, man atrodo, mes kiekvienas randam savo tuos tinkamus klientus.
pasiūlydami tam tikrą produktą ir tam tikrą kainą. Tai dėl to aš nepabūgau tos konkurencijos, aš kažkaip labai aklai tikėjau tuo momentu, kad man tikrai pavyks, kad aš čia labai viską gerai sugalvojau. Aišku, po to buvo sunku ir ne visada tų klientų taip aktyviai sulaukdau, bet manau, apskritai su klientais reikia turėti tiesiog labai daug kantrybės, nenusimint, kai jų nėra, pralaukti tą sunkesnį laikotarpį, susifokusuoti ir toliau dirbti ties tuo, kad verslas auktų, tobulėtų ir kad pats kaip žmogus tobulėtum. Tai aš tiesiog aktyviai vedžiau socialinius tinklus, nesvarbu yra, nėra tų klientų, tiesiog aktyviai vedžiau tos socialinius tinklus, labai stengiausi bendrauti nuolat su žmonėm, buvo net etapas, skambindavau į įmonės ir siūlydavau savo kelių prenumeratas ir kas juokingiausia, aišku, kad buvo ir atsakymų, ne, bet kitiem labai patiko ta idėja ir sutiko ir susidomėjo, tai tiesiog turi nebijot gal save pastatyti dažnai tą tokią jautrę vietą, kad man reikia klientų, aš noriu jum padėti, aš noriu jum pasiūlyti. Aha, jūs jau užsiminėt. Praeina viskas. Užsiminėt gelių prenumeratą, čia yra kažkas, kažką, ką jūs siūlot išskirtinio, ar ne? Nežinau, kiek tai išskirtinė paslauga, tai labai patogi paslauga. Aš siūlau įvairiom įmonėm tokį, kaip pasakyti, gimtadienių ir įvairių švenčių administravimą. Aš turiu visų kolegų gimtadienių datas per metus. Dieną prieš pasitikslinu, ar kolega nesarga, ar netostogauja, ar jam tikrai reikės gimtadienio sveikinimo. Ir pristatau tas gėlės tiesiai į vietą, atvežu žodžiu ryte, kad visi, niekam nereikia važiuotų gėlių, jau turi puokštą ir gali tiesiai sveikinti žmogų, tai tie, kas naudojasi šitą mano paslaugą, tai be galo yra patenkinti patogumu, kad tiesiog nereikia nieko galvot, viskas pasitikslinta, žodžiu, tai tą ir praktikuoju ir toliau ieškau daugiau klientų iš tikrųjų iš tokio sektoriaus, bet kol kas galiu pasakyti, kad nežinau, kiek ta paslauga ir yra išskirtinė, bet jinai tiesiog naudinga žmonėm labai pastebėjau, ypač įmonėm, kur nu, visi dirba, nieks neturi laiko, gal tokiem atrodo pašaliniam, bet tuo pačiu ir svarbiem dalykam. O pačiai, kaip jaunam žmogui, ar ne, kuriant verslui, kas buvo didžiausiai iššūkiai? Anketui nurodėt logistiką, ar ne? Tai kokias čia buvo problemos, kokie iššūkiai? Logistika toksai, gal bendras tas terminas buvo iš greičio rašytas tas, kad daug iš tikrųjų aš tų iššūkių, manau, patyriau. Vienas iš jų tai tikrai yra toksai, kad visur turi suspėti laiko atsivežti gėlės, paruošti gėlės, nuvežti gėlės. Žodžiu, gaunasi tavo darbo diena labai ilga tiesiog. Kaip pavyzdžiui, palyginus dirbdavau samdomam darbe ir yra mano tam tikros darbo valandos, aš uždariau duris ir gali, kaip pasakyti, manęs nieks netrukdyti, jau viskas, aš atidirbau, dabar mano laisvas laikas. Turint verslą, aš pastebėjau, kad labai sunku tokią pusiausvyrą išlaikyti, nes būna tikrai nemažai dienų, kad nuo labai ankstaus ryto pradedi darbus ir kol viską padarai, aptarnauji klientus, atsidarai studiją, viską, žodžiu, kol padarai, jau žiūrėkit labai vėlus vakaras. Tai tiesiog, manau, bet koks jaunas žmogus pradėdamas savo veiklą susidurs su tuo, kad užsigriebt labai daug nori ir labai daug nori padaryti per savo dieną ir be galo sunku yra rasti tą pusiausvyrą. Tai tiesą sakant, aš jos vis dar ieškau. Dar nėra taip viskas idealiai, kaip norėčiau, bet jau po truputį, kadangi praėjo daugiau nei metai nuo veiklos pradžios, jaučiu, kad kažkokį balansą sugebu išlaikyti. Jeigu dabar atsuktumėt laiką atgal ir iš naujo kurtumėt savo verslą, galbūt kokių klaidų nebedarytumėt, kur jau būtumėt šiek tiek gudresnė ir galbūt šiaip turit bendrą patarimą kitiems jauniems žmonėm, kurie tarsi norėtų savo verslo, bet nedrįsta? Vienas momentas yra toks, kad aš tikrai nesigailiu nieko ir manau, kad viskas tikrai buvo taip, kaip turėjo būti. Gan daug dalykų stengiausi daryti protingai, atsakingai. Bet gal jeigu dabar galėčiau kažkaip kitaip viską daryti, daugiau fokuso dėčiau į marketingą nuo pat pradžių. Va čia buvo mano klaida, kad aš labai susifokusavau į tai, kad noriu savo gėlių studiją įsirengti pirmoje vietoje. Vietoj to, kad daug aktyviau veščiau socialinius tinklus, jau ieškočiau klientų dar neturėdama patalpų, nes tai nėra būtina tam, kad tu galėtum aptarnauti klientą, turėti jau ten kažkokia tobula patalpa. Tai gal galvoju, bet kokiam jaunam žmogui noriu pirmoj vietoj patart,
kad 90% savo dėmesio reikia skirti pajamų generavimui. Tai reiškia, marketingui klientų paaiškai 90% savo dėmesio. Visa kita po truputį susidėlios, kažkada bus idealu. Ačiū labai už gerus praktinius patarimus, už nuostabią istoriją ir padrasinimą, kad jeigu tu nori, tu gali dirbti keliose darbuose ir susikaupti tą pradinį įnašą. Primenu, kad šiandien laidoje kalbėjo Gėlių studijos Kaune Žiedų fėjai, kurieja Goda Gudaitytė. Ačiū labai, Goda, kad pasiryžot pasidalinti savo sėkmės istoriją. Ačiū jums labai, kad pakvietėt. Primenu, kad laidą parengiau aš, Eglė Gabrytė, ir toliau likite su Žinių radiju. Sėkmės receptai. Projekto Sėkmės receptai rėmėjas Capital Box. Capital Box verslo paskolos pritaikytos kiekvieno verslo augimui.